Aš manau, kad jau rūmai tiek pasiekė ir tiek gero padarė Klaipėdos regionui, sakysim, jeigu mes kalbam Klaipėdos pramonės amatų rūmus, kad, nu aišku, siekti visą laiką reikia geriausiai, aukščiau tik dangus, bet aš manau, kad jau tokiam lygyje tik tai išlaikyti tai reikia. Kontaktai per rūmus, galimybė gauti informaciją. Verslas visą laiką, aišku, ieško naudos. Pramonės amatų rūmai tam ir sukurti, kad padėtų verslui, padėtų įmonėm. Jo. Ir per tuos kontaktus mes užmėgam daug tokių gerų dalykinių ryšių. 2010-ais tik tai kūrėm šitą golfo aikštyną. Nebuvo jokių tradicijų, nebuvo jokių turnyrų, gal buvo ne per daug supratimo, kaip kas vyksta. Ir mes tikrai ieškojom idėjinių draugų. Ir pramonės amatų rūmų asmenyje mes tą idėjinį draugą suradom. Pagalvojom, jeigu vyksta konferencijos, jeigu vyksta verslo susitikimai, jeigu vyksta galų gale toks kultūrinis renginys kaip džiazas, automatiškai ta idėja ir susigeneravo iš to spontaniškumo ir iš to minčių. Ir, kaip matote, sėkmingai vyksta jau pirmus metus.